sono più teatro, mondo e ape, quindi questo è il ballo. E a Gengola finisce Gudrado, preso il mando, dietro al Tegni, per il testice, fruttassi, processo, esotazione. Dato il parecchio, e il finasso O Laura kada po Ievas? Gerai. Stovėti. Kur grybą pjauni? Pataikė ar ne? O kas dabar eina? Dabar Laura? 35-35. Gerai. O čia Laura ar ne? Aš filmuoju. Laura kešim, Emilija bus kešim. Emilija in startį. Kešim ketvirtą. Un finis, a rezultatų 32. 32. Emilija, ankoj. Un trasėjai gausės Emilija Mazuraitė, nuovė tu. Nu kur važiuojat? Kur visos važiuojate? Nu ko čia į tą pusę reikia važiuoti? O dabar Laura kelinta? Kada Laura? A girdėt, Mirka, kelinta? Dar ne. Laura. Jau filmuoju. Ota, Egi Ozrada, rezultato 32-20. Tiesi. Ir dabar Marcelė. 30-74. Laura šešta likti dabar esi. Šešta? Nedaug, 20-osios. No. No. Laura atsivašė, žinai kur atsivašė, viršų vėlavai, o čia vat, ta štirka pravažyla gerai. Ir čia atsivašė apačia. Nevėlodama pravažyla į bitikį gėdžius. No, tai ko neleidžia Marcelės? Lazdas. Labai gerai pravarė. Biškį pralygins trasą. Svarbu, kad pataikytų į vartus normaliai. O, žmogelis. Laura,
Klavis Rubenis dabar, ne? Starp šiem dalībniekiem noteikti viss izšķirsies otrajā trasē. Un tagad Rokas Zaveckas no Lietuvas. Rokas Zaveckas vakardien kārtoja visus mūsu B-grupas zēnus. Žēlāva. Es domāju, ka šodien mūsu B-grupas zēnus. Rokas arī Rokas Zaveckas 29.63. Super. Pirmas kol kas. Vienintelis 36, tāpat divas beisbolas. Jo. Zylė, va Zylė, jei negriūna, tai jisai, žinok, labai gerai varo. Un tagad Martin Johnskulis, kurs tam... Kašėdis? Ne. O, tai ką aš čia filmuoju? Rezultāt 26.58, jā. Oho. Pārēķinos Mātiņš, šeit ir samērs. Un tagad viesis no Lietuvas, Eduards Benčīns, kas atrodas rāk. Nu, vat, matai. Jis daro klaidų techniškai. Taip, ir žiūrėk, kur jo rankos, matai. Jis apvažiuoja visas lasdas, žiūrėk, matai, kai jis metrą važiuoja nuo lasdos. Kas čia bus įpastavomas? Tai ką aš tau sakiau? Nu va, a ką čia palengdybės, nebūtų. O kas dabar eina, kelintas toliau eis? 32. Un trasė rodacinės. Jā, nu mums tā čūsta šodien, kur augšā ir īsta čūsta, kur visi finās. Es nezinu, kas ar to čūstu. Ko tas ūdus tā čūstā, kur ir salicis? Bet žiūrėk, geriausia laikas. Vai tā čūsta no tiem lietiem izskrien ārā un aizskatina to sportu. Vai kā, kad nu tā čūstā, un parasti tā notiek, kad aiz čūstas var kļūdīt. Bet te nu notiek tā, ka vai tu ies, vai tā kā čūstā. Un trasē Aivars Tumas no Lietuvas. Nu va, visai neblogai. Visai neblogai. Gerai. Labai gerai. Gerai. Un Aivars Tumas. Kas dabar? 30. Labai gerai, Aivaras. Kas dabar važiu? Un finišai Karls izrādot rezultātu 30.84. Un trasai dodas Kaspars Pajarskas no Lietuvas. Rankas išmėtė. Ja,